Sveiki visi sugrįžę į Štuthofo nuotykius, tai yra Enemy Friend žaidimą. Mes vėl sugrįžtam su Štučiuvu. Ojojoj. Su Štučiuvu, kuris labai mėgsta žudyti nacius. Gerai, ir nežinau, net tiksliai kuriam mieste mes esam. Bet koks skirtumas, iš tikrųjų rimtai, koks skirtumas, kokiam mes mieste esam. Lyg taip kažkam rūpi. Mes atėjom čia žudyti nacių. Pasižiūrim. Ten Volgos vokiškos. Ah, ok, labas. Kisnai naudojam snaiperį. Pataikėm jau. Kaip čia perskros. Nice. A jau bėga jisai. Sakė toks, oh nine. Jis panaudoja Rammsteino taktiką. Nine. O kokia taktika. Nu grįž, prašau. Man ir taip per daug problemų su snaiperiais. O, pagaliau gyvas, gerai, dėkui. Ančiu, kad mirėjai. Ten dar vienas, kuris, kad ir kaip būtų keista, nepastebėjo net kas atsitiko. A, jis toks maždaug šiaip chill. Šitas bus toks long shotas. Nice. Ir nieks nesuvokė, kas iš kur nušovė. Aš beveik silent būdu nušovė visus, ne? Tai aišku. Gerai. Man reikia tenais kažkur bėgti. Čia daugiau liktais nieko nėra. Net nesiruošiu eksplorint po namus, nes nežinau, nematau prasmės, realiai. Pra čia neišeina užlipti. Na, čia gal praėjimas kažkur yra. Žinau, kad žaidimas turi daug praėjimų. Va, pavyzdžiui, čia. Spotting. Jis pasilgo savo ingas, o... Wurde jemand getroffen? Gerai. Liktais viskas, nespėjau surėkti. Gal ir buvo įdomu klausytis jų, bet nebe. Taigi, čia vienas ar kraujas, ar kad ir kas čia būtų laikoma. Gerai. Man reikia mažiau čiatinti per savo video. Čia tikriausiai viskas švaru yra. Vis dar šitus ginklus naudoja, aišku. Aš jau čia toks moderniai. Su savo šitais ginklais. Gerai. Gal galima atsistoti, oi nors. Man duoda amuniciją. Iš esmės man tai nelabai patinka. Nes gali būti, kad man duos kažką sprogdinti. Man nepatinko tokie išėjimą, nes bijau, kad jie virš galvos kažkur bus ar panašiai. Arba čia išleisiu ir taip pilna nacių, taip, tokie, surprise. Laukėt, ne? Arba laukiau. Einam pažiūrėsim, kad čia iš nugaros neteitų niekas. A, kad čia nėra tikriausiai. Aš tik vien dėl vienintelio dalyką dabar, kurio noriu paieškoti, tai tik tai... Ten liktais mačiau kažką... Ne, gerai. Tai vienintelis dalykas, tai tikriausiai būtų ta Hitlerio žvaigždė. Tai yra ta nežvaigždė. Nu, ten... Adolfo Hitlerio oficialus toks tam dalykas, kuris nešioja ant savo skrybelės. Taip, koks yra nacių garbės simbolis, nežinau. Už daugiausiai žydų nužudimą. O. Kažkur kažkas yra jau. Ten nėra liktais. Ai, nežgi dabar galiu čia pro langus pažiūrėti iš tikrųjų.
kas manęs... Paraidė gali trenkti taip, au, šit, pamiršęs buvusai. Och, tu velnės, hello. Gal nelendam. Kaip kai sakai, galima neišgirsti, ta prasme, visiškai neįsivaizduoju net kaip tai veikia. Kaip jų klausa veikia. Aš šitas stealth modas žaidimu, o va, radau. Jei, radau tokiausią sigretą už tam lygį. Mirė? Hey man. Jo, greičiausiai mirė jau. Taigi, apsaugos atsikratyta. Ten liktais irgi gal nieko nėra. Gerai, šokam čia tiesiog. I mean. Ar čia buvo vienas tik tai? Ah. Man kažkodėl atrodo, lyg du buvo, būtų buvę tenais. Gerai, mes infiltruojamės kol kas sėkmingai čia. Mes nečiai turim padėti tam žmogui. Frančelai. Plaka. L, F, F, to open the door. Davai, o, kokie mes stiprus. Iš kurio ginklų turi? Nenaušokit manęs. Pave the way for rebels. Clear area. Ah. Ok, jūs man padėsit, ane? Reikia nužudyti antrąjį pareigūną. Jau daras įdomu, man tas buvo užknisusias po vieną tokias stealth misijas. Kus čia šaudo? Va kur jie? Va kur jūs gaidžiukai, a? Plaukas man pelės laidas makalojas iš visur. Ajajai. A, reikia tą hatą nušauti, a. Aš nematau tų priešų net. Ką man šaudė dabar? Supratau jau. Opapa, hello. Sveikas, labas ir tau, pasilgau tavęs. O, man atrodo pusvirkšinis atvažiuoja. Jep. Ai, ne, nepaspė. Ai, čia draugai atvaro. Žiūrėkite, atvarė mūsų šaikos daugiau. Mes būsim tokie, kurie čia šaudys. Oh, yes, animacijas. Reiškia, šis įdomaus. Well, ne taip gerai, kaip kokį sniper lead, bet... Bet visien įdomiau paivairina žaidimą. Aš nebematau nacijų. Vien visi čia tiesiog drožia iš mašinganų. Va, kur buvo čia vienas? Ai, va dar kur. Au, žiūrėkit. Pirmas turbūt žaidimas, kuriame AI nėra durni. Tiesiog protingesni neįprastai, nes jie čia ką tik nušovė kažką. Gerai, ką aš turiu dabar? Aš dedu tos explosives. Nereikia manęs. Rekomenduočiau pasitraukti nuo durų šiaip. Aš gal dar čia reloadinsiu. O, labas. Šūdės. I fucked up. Fritzas? Ne, Fritzas, pala. Kurva! Kodėl mano barašo į Steamą, tiesiog... Kaip nemėgstu, kurie žmonės, kurie rašo į Steamą ir negali parašyti visko į vieną žinutę, o turi būtinai rašyti ten po vieną braidą į žinutę.
Kurva. Ajajaj. Aš tikrai lenkiškai keikas dabar. Gerai. Aš pasiimsiu tada šitų dalykų visokių. Pasiimkime dar daugiau šitų bombų. Ei, fašistai. Viskas gerai. Ich werde dich kein zweites Mal warnen. Zeig dich. Kur jis yra? Eitu čia. Kur tu lendi, žmogau? Ir nuo ko tu slėpies? Gerai. Tarkim, nekreipsiu dėmesio. Visiems gali būti trauma po karo. Va, kur tu buvai? Ar jie laukia dabar visi? Ar čia yra Retard Newcastle Wolfenstein? Aš taip nemoku ištart žodžio Wolf. Tai na. Tas slow motionas. Yeah, boy. That's slow motion. Kur mano ginklai? Čia rodo, kad aš esu su kardai... Ne kardai 98, bet MP 443 liktais, o aš iš prieš tai buvau su normaliais ginklais. And I had just begun to fight their fight, but at that time I had no real understanding of these resistance fighters and what drove them to risk everything for their cause. It was a mindset I couldn't relate to. For me, at that time they were just a great story. Nothing more. Kadangi galvoju, bus per trumpas video, todėl galvoju, reikia nufilmuoti ir antrą dalį, ir noriu pradėti atsisveikinti su jumis per video, nes rimtai padėkoti už tai, kad jūs žiūrit video, nes tai žiūri fainai. Dabar smai rimtai, kanalą žiūri pradėjo aukti. Senoje matėme lenkiškus sukilėlius. This is Warsaw calling. This is Warsaw calling all free nations. Today is the 37th day of the uprising. Although we continue to hold our ground, the city of Warsaw is becoming a ruins. Today, the German Luftwaffe dropped a leaflet that says, unless we stop fighting immediately, they will destroy the entire city. Now, despite our heavy losses and the lack expected help. The people's determination to fight till the last man or woman is as strong as ever. This is Warsaw calling. Holy shit. Taip iš tikrųjų buvo. Lenkai bandė prisišaukti pagalbos, bet jiem niekaip neišėjo. Is everyone all right? Yes. Yes. What the hell was that? Pianina, an unexploded bomb. God is smiling on us today. Ir jo, basically visą mėnesį niekaip neprisišaukė pagalbos. O gal net ir daugiau. But first, let's soften up the opposition. Grab a Molotov. Ah, good. I'm glad the parts we need are surrounded by a bunch of Nazis. Ačiū tas ginklas, kurį prieš tai mes turėjom naudoti kažkada. Take cover there. Use the Molotovs. Clear, clear. Mind the gasoline. Don't get any on you. Va, kaip aš metu Molotovus? Tu jau spala. Options, controls, keyboard, combat. Molotov yra Q, aišku dabar. Watch out! Molotov! Let him fly! Hit him with everything we've got! O, tai dabar čia bus geras. Dėkit, kaip jūs degina žydus. Watch it, boys! Don't be a target! Tai bus smagu. Kokie mūsų ginklai? Aha, visi tokie patys, tik dabar mes dar turim ir tokių pala. Oh, hello.
Jung! Что Гинква labai taiklus Iron Sight'ai yra. Nes kiek vokiškai renkia. Iš tikrųjų gan sudėtinga pataikyti juos, bet... Bandom. Dėk kaip žydas. Ne, tai yra staraus smagiausiai dalis susitruštumo. Kai jie dega. Tai tiesiog taip pramina. Davai. Burn, Nazis! Run, you cowards! Jo, maladėt. But keep your eyes open and shoot any stragglers. Kas jim raida pabėgti, ką? Come on, we must find the officer in charge of this operation. Rokis jim amunicijos. Over here. Matau, aš bėgu. F to paint. Follow me. Oh. Ką aš čia nupiešiau? Ai, čia reikia peršokti. Įdomiai. Parkūro biškiai. Gerai, reikia. Kur mes bėgam, seniai? Nazi? Panaši vieta, aš matytų labai. Come. Liliva is on the third floor. But if you didn't bring an armored division with you, I wouldn't go in there. Mes neturim tokios šarvotos divizijos. Mūsų išlaidas per mažas. No. It is you who does not understand the gravity of our situation. If we do not succeed in taking back Warsaw and establishing a legitimate Polish government, Poland is finished. Finished. So today we attack, and tomorrow we attack. Sir. Mr. Hawkins, here to report on our victory, I hope. You must tell the world what you will see here today. We will retake the damn building, and then... Sniper! Oh, shit. Lazy! Kaip labai netikėtai tai buvo. Hawkins, did you see the shooter? Third floor, far side! Go! Hawkins, to the attic! Shooting from the back. We can get at them from Everyone there! Get clear from the windows. Gerai. Vėl, jiem irgi reiktų pasislėpti, nes yra snaiperis. Tarsme, tai rekomenduojama būtų tikriausiai. Ne, mirė kad vienas. Eliminate the enemy's signaling reinforcements. Got one! Boom, headshot. Up on the roof. See the flag? He's calling for backup. Shoot him, Hawkins! Čia? Va. Nu, ai va... Aaaa, I see dabar. Wrong flag. Should have been white. Va, sniperis. Another one down! Jau taikosi į mane. Bullseye! Ne, to nepavyko paimti, gerai. Paimsim per kitą. Tokie nelabai taiklus, sakė, gan. Mes dabar žiūrim tokio kaip Donkey Kong žaidimo, surask snaiperį tik tinkamam lange. Jų maža gan komanda snaiperio buvo. Let's move! Falling back! Follow me! That's it! We got them all! Tak, Vitko Zero. Bet man reiks su tam pasišnekėti žmogau. Ne, jokingas rankų akcentas yra. Uu, menas. Visada tai gerai. Per karą reikia turėti šiek tiek meno. Good job, for a reporter. Where did you learn to shoot with a sniper rifle? Ilga istorija. It's a long story. Good. I will want to hear it later. Gerai. Vse? There's an armored convoy on the way. The commander wants everyone downstairs. Gerai. Let's move. No rest for the weary. Įvykiai čia. Pas tėvoj, pilna va šitų
P raidės ženklų, gal, gal čia reikia polonant koks nors. Plačiau, ne, čia negano apie aš atsinuoti visos sienos. Aišku. O ką mes darom, mes nes negreitai? Aš jau girdžiu. Join the ambush. Bet čia net ne ambush, čia jie visi jau užšaudė beveik viską. Nu ką, vėl mano sniperis čia padės tikriausiai. Jeigu raščiau juos, būtų visai neblogai. Aš nematau, bet aš girdžiu į balsus. Ja. Ar jie arti? Va, kur jie? Moving shotas toks. Gražus. Čia yra pusvekšrinis vokiečių, aišku. Gal ką dabar daryti? Och, tu kurmi. Na gerai, bent dabar bus galima matyti. Ten tigras? Net nežinau. Baik sirgt vėžių. Nepadeda. Ką aš darau? Va, reikia užmesti gerai taip. Granatų neturiu, tik molotovai, aišku. Ar čia dėl Ribbentropo molotovo? Gerai, aš girdžiu, kokia čia balsus gerai reikia. Nu, gerai. Čia nėra kažkokių dalykų. Ai, gerai, tiesiog tada... Tiesiog iššaudom juos. Kur jų dar yra? Jie iš visų pusių, basically. Ir labai netaiklus. Jie šaudo kaip stormtrooperiai. Traukiasi, ne? Va. Run to Hitler, Krauts! Yeah. We did it! They're falling back! My God! Kuratak! Yeah! Now, please, no rushing. The time has come! Yeah. We take past now! Oh, yeah. Every man able to fight, we supply! We're prepared to assault! Yeah, jokes must talk stickers. 30 days of spilling blood on the damn building ends now! Jūs suprantate, kad čia nebaigia?